BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pirmas kelinys buvo šiek tiek sunkesnis, antram kelinys susikūrėm daugiau progų. Išnaudojame tas progas ir tikrai puikus šuolis ir manau, kuo toliau, tuo pradėsime geriau žaisti. Antrajame kelinėje treneris akcentavo šiokius tokius dalykus, kurių pasiekoje mes susikūrėme daugiau progų ir realizavome jas. Tai man reiškia daug, pirmas įvartis, nu, oficialus įvartis vyrų futbole, augau visą laiką Žalgirio akademijai ir dėkoju visiems treneriams, kurie dėjo labai daug darbo tam, kad aš galėčiau vieną dieną čia būti ir naudoti savo šansų. Jaunimo futbole taip, ne vienas toks įvartis krito ir, nu taip, mano pozicija iš vidurio ir kairė koja. Atsimenu tik tai, kad pamačiau, kad kamuolys eina į vartus ir tiesiog adrenalinas ir džiaugtis.